Sveiki visi, pradedame dar vieną mūsų analizę. Šiandien nersime į investicinio portfelio temą. Sveiki. Bet žiūrėsime, šiek tiek kitaip, ne kaip į tiesiog akcijų ar obligacijų rinkinį, o kaip į tokią ilgalaikę sistemą. Taip, sistema. Sistemą, kuri veikia, dešimtmečiais ir susijusi su mūsų gyvenimo trukme, netgi su ateities kartomis. Remiame šiandien įžvalgomis iš leidinio Investicinis portfelis – sistema, rizika, ilgaamžiškumas. Geras šaltinis. Tikslas – suprasti, kaip tokį portfelį sukurti, prižiūrėti, kad jis būtų patikimas finansinis užnagaris ilgiems metams. Griebkime šito. Būtinai. Tas sisteminis požiūris, tiesą sakant, yra esminis. Investavimas, ypač kai kalbam apie portfelį, tai juk ne sprintas. Tikrai ne. Čia maratonas. Visam gyvenimui. Ir šiandienos medžiaga kaip tik ir kviečia mąstyti apie portfelį, kaip apie gyvą organizmą. Įdomiai sakote. Vienas iš šaltinių, pavyzdžiui, Julius Baer banko analitikai siūlo tokią vaizdingą metaforą gyvenimo juosta. Mūsų turtas tai tarsi degalai tai juostai judėti. Degalai. Taip. O kadangi gyvenam vis ilgiau, mums reikia arba daugiau tų degalų, turto, arba efektyvesnės mašinos. Tai prasme, investavimo strategijos, kad tos energijos užtektų visam keliui. Supratau. Ir šitas ilgas žvilgsnis jis ypač svarbus galvojant ne tik apie save, bet ir apie vaikus, anūkus, apie finansinį stabilumą per kartas. Ta gyvenimo juostos analogija tikrai, padeda įsivaizduoti. Turtas ne šiaip skaičiai, tai resursas. Būtent. Su tikslu užtikrinti tą finansinį veikimą ilgą laiką. Šaltiniai pabrėžia, kad toks portfelis turi remtis, pamatiniam vertybėm. Kokiams? Saugumas kaip pagrindas, stabilumas, kad atlaikytume audras, augimas, kad infliacija nesuvalgytų ir tęstinumas, kad visa sistema veiktų patikimai. Tai ne pavienių sėkmingų sprendimų gaudimas, o sistemos kūrimas. Kaip sako Vanguard, viena tų didžiųjų valdymo kompanijų, sėkmė slypi keliose principuose. Aišku, jos įgyvendinti sunkiau nei pasakyti. Taip. Kokie jie? Tai aiškus tikslai, tinkamas balansas tarp turto klasių, kaštų kontrolė ir, svarbiausia, disciplina – laikytis plano. Va būtent ta disciplina ir sistemingumas, jį ir paverkė portfelį ne tik asmeniniu skydu, bet ir tuo tiltu tarp kartų, apie kurį kalbėjom. Aha. Gerai sudėliotas ir prižiūrimas portfelis gali tarnauti ne vienam žmogui. Vaikams, anūkams, perduoti ne tik pinigus, bet ir tą stabilumo jausmą. Finansinio stabilumo tradicija, galima sakyti. Taip. Ir čia svarbu suprasti vieną dalyką, kurį akcentuoja šaltiniai. Ilgalaikiai perspektyvoje portfelio tvorumas, jo patikimumas yra žymiai svarbesnis nei trumpalaikis, gal net įspūdingas, bet nepastovus augimas. Suprantama. Pagrindinė užduotis, kad tie degalai nesibaigtų per anksti. Anksčiau nei pasieksim tikslą, ar anksčiau nei galėsim perduoti toliau. O tam reikia, ne chaoso, o nuolatinės priežiūros, periodiško peržiūrėjimo, sistemingo planavimo. Gerai, o perinant prie tų portfelio sudedamųjų dalių, neišvengiamai susiduriam su dviem poliais – rizika ir saugumo. Kaip šaltiniai juos apibrėžia šitoj sisteminiai perspektyvoje? Ar rizika visada yra blogis? Va čia įdomus momentas. Šaltiniai juos tikrai nepiešia kaip baubo. Ne. Ne, priešingai sako, tai būtina augimo sąlyga. Bet tam tikros rizikos mes tiesiog, negalėtume tikėtis didesnės grąžos, tokios, kurie aplenktų infliaciją, augintų turtą. Tai akcijos, pavyzdžiui. Taip, akcijos istoriškai siūlo didesnį augimo potencialą, bet jos rizikingesnės. O saugumas, sveikia kaip amortizatorius. Buferis. Būtent, buferis. Padeda sušvelninti smūgius per rinkos kritimus. Apsaugo nuo didelių nuostolių. Klasikinis pavyzdys – obligacijos. Jos saugesnės, bet mažiau pelningos. Dažniausiai taip. Jų vertės vyruoja mažiau nei akcijų, bet ir potenciali grąža kuklesnė. Ir visa portfelio esmė – rasti tą teisingą balansą tarp šitų dviejų. Ta balansą dažnai iliustruoja tas minimas 60-40 portfelis. 60% akcijų, 40 obligacijų. Šaltiniuose minimas CFA Institute jį pateikia kaip pavyzdį. Kodėl jis toks populiarus? Kokia jo stiprybė? Pagrindinė jo stiprybė, istoriškai žiūrint, yra santykinai žema akcijų ir obligacijų kainų koreliacija. Ką tai reiškia paprastai? Paprastai.
Na, kai akcijos krenta, ypač per ekonominius sunkmečius, investuotojai dažnai ieško saugumo obligacijose. Perkasi obligacijas. Ir tada jų kainos gali kirti. Arba bent jau kristi mažiau nei akcijos. Šitas skirtingas elgesys ir padeda sumažinti viso portfelio svyravimą. Aišku. Bet tai ne visada veikia. Na, 100% garantijos nėra. Būna, kad krenta viskas kartu. Bet ilgalaikėje perspektyvoje toks derinys dažnai pasiteisina. Kaip būdas valdyti riziką, neatsisakant augimo. Bet rizika tai ne tik skaičiai, ar ne? Šaltiniuose minima ir rizikos tolerancija. Kas tai yra, kodėl ji svarbi? Čia labai svarbus, gal net esminis dalykas. Rizikos tolerancija tai ne tik kiek pinigų galim prarasti finansiškai. Bet ir emociškai. Taip. Kas dar svarbiau, emocinis, psichologinis gebėjimas išlikti ramiam, laikytis plano, kai rinkos krenta, kai atrodo, kad viskas griūva. Suprantama. Kaip sako viena šaltiniuose cituojama CFA analitikė Raluca Philip, rizikos tolerancija yra gana stabilus asmenybės bruožas. Nuo ko jį priklauso? Nuo daug ko. Amžiaus jaunesni paprastai tolerantiškesni. Finansinių tikslų, kam ir kada reikės pinigų, patirties, net vertybių. Ir labai svarbu atskirti šitą, giluminę toleranciją nuo trumpalaikių emocijų. Baimės per kritimą, euforijos per pakilimą. Būtent. O kaip atskirti tą giluminę toleranciją nuo tos momentinės baimės? Ypač, kai rinkos labai svyruoja. Lengva sakyti, aš toleruoju riziką, kai viskas tik kyla. Geras klausimas. Tiesioginio recepto gal ir nėra, bet pati Philip mintis veda link atsakymo. Jis sako, kad tikroji dažnai neįvertinta rizika yra neprarasti dalį pinigų trumpam. O kas tada? O praleisti ilgalaikės augimo galimybės. Tos, kurios būtinos tikslams pasiekti. Pavyzdžiui, pensijai sukaupti. Aha. Ta baimė dėl svyravimų yra momentinė emocija. Ji gali pastumėti parduoti akcijas pačiai duobioj ir taip užfiksuoti nuostolius, praleisti atsigavimą. Ir tada jau tikrai blogai? Taip. Supratimas, kad svyravimai yra normalu, kad ilgalaikis planas svarbesnis už trumpalaikius pokyčius, vakia ir yra raktas. Disciplina ir plano laikymasis, apie ką kalbėjo Vanguard, pagrindiniai įrankiai atskirti tikrą toleranciją nuo panikos. Supratau, o kaip praktiškai suderinti tuos polius – riziką ir saugumą portfelyje, ypač kai aplink daug neapibrėžtumo, rinkos neremios, ką pataria šaltiniai? Kai rinkose daugiau neramumo, šaltiniuose minimi BlackRock strategų patarimai siūlo žiūrėti į kokybę ir stabilumą. Ką tai reiškia konkrečiai? Tai reiškia rinktis investicijas į įmonės ar sektorius, kurie mažiau jautrus ekonomikos ciklams. Pavyzdžiui, maisto pramonė, sveikatos apsauga, komunalinės paslaugos. Tokie labiau gynybiniai sektoriai. Taip, galima sakyti. Jos gal nesiūlo staigaus augimo, bet pajamos pelnai paprastai stabilesnė net sunkmečių. Patariama vengti pernelyg spekuliatyvių ar labai svyruojančių pozicijų. Saugumo paieškos neturi virsti visiškų sąstingių. Negalima tiesiog visko parduoti ir sėdėti ant pinigų. Nebent tai trumpalaikis taktinis žingsnis, bet ilgalaikiam portfeliui tai pražūtinga. Portfelis turi būti sudarytas taip, kad atlaikytų sukretimus, bet leistų ramiai judėti pirmin. Gerai, supratu šiuos polius ir tolerancijos svarbą, kyla klausimas, kaip tai atrodo praktikoje. Kokios tos dažniausiai aptariamas portfelio struktūros minimos šaltiniuose? Šaltiniai aprašo kelis tipinius modelius. Jie skiriasi būtent rizikos ir augimo potencialo balansu. Galim pradėti nuo agresyviausių. Manau, tai 100% akcijų portfelis. Taip, būtent. Visas kapitalas akcijose. Jis siūlo didžiausią ilgalaikį augimo potencialą. Istoriškai akcijos davė aukščiausią grąžą, Bet ir svyravimai didžiausia. Tiksliai. Kaip rodo Vanguard duomenys, būna metų su įspūdžingu augimu, bet pasitaiko ir metų su dviženkliais nuostoliais. Dėl to jis laikomas tinkamiausio kam? Jauniems investuotojams. Su ilgu laiko horizontu? Taip, 10-mečiai iki pensijos. Ir aukšta rizikos tolerancija, tiek finansinė, tiek emocinė. Tas ilgas laikas leidžia išlaukti nuosmukius, pasinaudoti atsigavimu, sudėtinėm palūkanom. Gerai, o kitas žingsnis link didesnio stabilumo? Gal 80-20, 80% akcijų, 20% obligacijų? Teisingai. Šitas modelis dažnai vadinamas agresyviai subalansuotu. Jis vis dar orientuotas į spartų augimą, nes akcijos dominuoja.
Bet tie 20% obligacijų jau duoda šiokią tokią amortizaciją. Mažesni svyravimai nei 100% akcijų. Turėtų būti mažesni, taip, bet augimo potencialas vis dar aukštas. Šaltiniai sako, kad tai tiktų tiems, kas nori spartaus augimo, bet nori šiek tiek sumažinti riziką. Arba jų tolerancija tiesiog nėra beribi. Tie 20% obligacijų kaip mažas inkaras audrose. Ir galiausiai tas jau minėtas klasinis 60-40. 60% akcijų, 40 obligacijų. Subalansuotas. Kam jas? Na, šitas 60-40 dažnai rekomenduojamas kaip aukso viduriukas. Tinka vidutinio amžiaus investuotojams arba tiems, kas artėja prie pensijos. Kai svarbiau tampa kapitalo išsaugojimas, stabilesnė grąža, nors ir mažesnė. Kokie rezultatai istoriškai? Šaltiniuose minimi duomenys rodo, kad per pastarąjį šimtmetį tokie portfeliai vidutiniškai generavo apie 3-5% realią metinę grąžą po infliacijos, o svyravimai gerokai mažesni nei vien akcijų portfelių. Kaip minėjom, CFA Institute nurodo, kad jis gerai riboja nuosmukius. Tai toks patikimas standartinis variantas. Taip, dėl to balanceris ilgai buvo laikomas standartu, ypač pensijų fondų pasaulyje. 3 modeliai, 3 skirtingi profiliai, bet kaip išsirinkti tinkamiausią savo? Čia ir yra esmė, nėra vieno teisingo atsakymo visiems, svarbiausia, ką pabrėžia visi šaltiniai, rinktis pagal asmeninę situaciją. Ką tai apima? Na, amžių, finansinius tikslus, kam kaupiam, kada reikės pinigų, kiek laiko liko investuoti ir, pakartosiu, psichologinis komfortas, kaip jautėsi su pasirinkta rizika. Jaunesni gali daugiau rizikuoti. Paprastai taip. Jei turi 30-40 metų iki pensijos, gali sau leisti daugiau akcijų. Artėjant prie tikslo, logiška mažinti riziką, dauginti obligacijų dalį. Bet svarbiausia – Nuoseklumas. nuoseklumas. Ką nuolat kartoja Vanguard. Pasirinkit turto paskirstimą asset allocation, laikykis jo. Tai svarbiausia rizikos valdymo priemonė. Nebandymai atspėti rinką. Nešokinėti tarp strategijų. Tikrai ne. Įdomi įžvalga iš šaltinių. Ilgainiui skirtumas tarp 80-20 ir 60-40 galutiniam rezultato gali būti mažiau svarbus nei gebėjimas išlaikyti šaltus nervus ir laikytis plano per audras. Supratau. Strategija ir jos laikymasis kertiniai dalykai. Bet rinkos juk juda. Ir tos proporcijos išsibalansuoja. Jei akcijos augo greičiau, 60-40 pavirsta į 70-30. Ką tada? Štai čia ir ateina rebalansavimas. Tai tarsi portfelio, sugrąžinimas į vėžes. Kaip tai veikia? Jūsų pavyzdžių. Jei tikslas buvo 60% akcijų, o jos pakilo iki 70, rebalansuojant reikėtų parduoti dalį tų pabrangusių akcijų. Ir už gautus pinigus nupirkti obligacijų, kad vėl būtų 60-40. O jei akcijos krenta? Atvirkščiai, jei dalis sumažėjo iki 50%, parduodi dalį obligacijų ir perki daugiau atpigusių akcijų. Svarbus momentas, ką pabrėžia Vanguard. Tikslas čia nepadidinti grąžą. O kas tada? O valdyti riziką. Užtikrinti, kad portfelis visada atitiktų pasirinktą rizikos lygį. Skamba logiškai, bet kaip dažnai tai daryti? Kasdien tikrai ne. Kartą per dešimtmetį per retai. Kokie metodai? Šaltiniai išskiria 2 pagrindinius. Pirmas – periodinis, pagal kalendorių. Kaip tai? Peržiūri ir pakoreguoji portfelį reguliariai, kartą per metus pavyzdžiui, arba kas pusmetį, kas ketvirtį. Įdomu, kad Vanguard tyrimai rodo, jog metinis dažnai yra optimalus. Kodėl? Nes nei per dažnas išvengi bereikalingo reagavimo ir kaštų, nei per retas portfelis per daug nenutolsta nuo tikslo. O koks antrasis metodas? Antrasis pagal nukrypimą nuo tikslinės proporcijos, kartais vadinamas slenksčio metodu. Kaip jis veikia? Nustatomas leistinas nuokrypis, pavyzdžiui, 5% ar 10%. Tarkim, tikslas 60% akcijų, slengstis 5%. Rebalansuojama tik tada, kai akcijų dalis pakyla virš 65% arba nukrenta žemiau 55%. Jis lankstesnis? Taip, nes reaguoja į tokį reikšmingą pokytį, bet reikalauja didesnio stebėjimo. Iš esmės, abu metodai verčia daryti tai, kas psichologiškai sunku. Parduoti dalį to, kas auga, ir pirkti tai, kas galbūt krenta. Tiksliai. Toks automatinis pirk pigiai, parduok brangiai, prieš bandos jausmą. Būtent. Tai vienas didžiausių privalumų ir kartu didžiausias iššūkis. Tai kaip įmontuotas disciplinos mechanizmas. Neleidžia rizikai išaugti per pakilimus, skatina pasinaudoti galimybėmis per nuosmukius. O kaip palengvinti šitą procesą?
Šaltiniai mini automatizavimą. Pavyzdžiui, naujas įmokas ar dividendus galima nukreipti tiesiai į tas turto klases, kurių dalis sumažėjo. Ir taip rebalansuoti be papildomų veiksmų. Taip, palaipsniui, dažnai be papildomų prekybos kaštų ir padeda išvengti tų emocingų sprendimų per rinkos judesius. Viskas skamba labai struktūruotai, metodiškai, bet kyla kitas klausimas, kiek dėmesio skirti pačiam portfelio stebėjimui. Ar reikia nuolat sekti naujienas, kasdien tikrinti sąskaitą, juk norisi žinoti, kas vyksta su pinigais. Tas noras suprantamas, bet praktiškai visi šaltiniai, ypač Vanguards, griežtai patarė to nedaryti. Kodėl? Nuolatinis sekimas ir tikrinimas dažniausiai atneša daugiau žalos nei naudos. Sukelia stresą, nerimą, ypač kai rinkos krenta, o svarbiausia skatina impulsyvus sprendimus. Parduoti per paniką, pirkti per euforiją. Būtent. Šaltinė primena, mes negalim kontroliuoti rinkos svyravimų. Negalim. Tai į ką tada fokusuotis? Į tai, ką galim kontroliuoti. Savo tikslus, pasirinktą balansą, investavimo kaštus, mokesčius, komisijus ir discipliną laikytis plano. Per dažnas tikrinimas verčia reaguoti į trumpalaikį rinkos triukšmą, o ne ilgalaikį signalą. Tai koks būtų tas sveikas, ramus požiūris į stebėjimą? Ką konkrečiai ir kaip dažnai reikėtų peržiūrėti? Kad nebūtų per daug, bet ir nepamirštume. Rekomenduojama nusistatyti reguliarų, bet ne per dažną ritmą. Pavyzdžiui, atlikti nuodugnesnę analizę kartą per ketvirtį ar pusmetį, gal net tik kartą per metus. Ir ką tikrinti tų peržiūrų metu? Svarbiausia, ne kiek portfelis paauga ar nukrito per savaitę, o strateginiai dalykai. Pirma, ar dabartinis turto paskirstimas vis dar atitinka tikslą, ar laikomis tų 60-40, pavyzdžiui. Antra, ar atsirado poreikis rebalansuoti dėl rinkos judesių. Trečia, ar kaštai optimalūs? Gal atsirado pigesnių fondų, gal galima sumažinti mokesčius. ir ketvirta, Labai svarbu, ar nepasikeitė mano asmeninė situacija. Tikslai, pajamos, laiko horizontas, gal dėl to reikėtų koreguoti pačią strategiją. vadinasi, peržiūra ne apie trumpalaikius rezultatus, o apie ilgalaikę strategijos, sveikatą ir atitikimą tikslams. Būtent taip. Ilgainiui sėkmę lemia ne bandymai pagauti bangas, o fundamentalūs dalykai. Diversifikacija, planų vaikymasis, sudėtinės palūkanos. Ta sodininko metafora, kurią minėjote anksčiau. Taip, ji čia labai tinka. Portfolijus kaip sodas. Retkartais ateini, patikrini. Palaisti investuoji papildomai. Patrieši optimizuoji kaštus. Išrauni pikžolės, atsisakai neefektyvių investicijų. Bet tikrai nereikia kasdien lakstyti su liniuote ar persodinti augalus. Disciplina, kantrybė, ramus požiūris. Tai kirtiniai elementai. Kaip kartoja Vanguard. Ar tam naudosi modernes platformas, planuotojo pagalbą ar paprastą Excel lentelę? Svarbiausia turėti sistemą ir jos laikytis. Be panikos. Taigi, apibendrinant šią mūsų diskusiją, atrodo, kad investicinis portfelis yra, kur kas daugiau nei tiesiog pinigai sąskaitoj. Tikrai taip. Tai ilgalaikė, dinamiška, beveik gyva sistema, kurią reikia sąmoningai kurti, prižiūrėti, kantriai auginti. Pagrindiniai dalykai, ką išskyrėm remdamiesi šaltiniais – aiški struktūra pagal save, apgalvotas rizikos ir saugumo balansas Nuoseklus rebalansavimas, kad išlaikytume kursą. ir ramus, disciplinuotas stebėjimas, atsispyriant pagundai reaguoti į kiekvieną krustelėjimą. Visa tai tam, kad ta gyvenimo juosta, apie kurią kalbėjom pradžioj, tęstųsi sklandžiai, būtų finansiškai tvari. Ir kad tas portfelis iš tiesų taptų tuo tiltu tarp kartų, tarnautų ilgai, patikimai. Kaip sako šaltiniai, ilgaamžiškas portfelis dažniausiai turi 3 savybės – paprastumą, pusiausvyrą ir laiko sąmoningumą. Ką tai reiškia? Jis nėra perkrautas sudėtingom strategijom, paprastumas, jis nuolat išlaiko balansą tarp augimo ir saugumo, pusiausvyrą, ir jis kuriamas suvokiant, kad tai maratonas, ne sprintas. Projektas dešimtmečiams. Laiko sąmoningumas. Gal skamba keistai, bet finansų pasaulyje pasakymas nuobodus portfelis galėtų būti didžiausias komplimentas. Nes reiškia stabilumą. Taip. Stabilumą, patikimumą, nuspėjamumą, kad veikia taip, kaip suplanuota, be didelių netikėtumų. Tada turtas iš skaičių lenktynių virsta kažkuo daugiau. Šeimos istorijos tęstinumo, stabilumo pagrindu. Tai tikrai stipri perspektyva.
Ir ji veda prie paskutinės minties pamastymui. Šaltiniuose užsimenama, kad portfelis turėtų atspindėti ne tik finansus, bet ir mūsų vertybės. Įdomu? Tad palikime klausimą ateičiai, kiekvienam asmeniškai. Be to, akivaizdaus tikslo uždirbti ar išsaugoti pinigus, kokias dar svarbes asmeninės ar šeimos vertybės, gal tvarumą, gal paramą inovacijoms, gal tradicijas, galėtų ir turėtų atspindėti mūsų ilgalaikę investavimo strategiją. Apie tai verta pagalvoti.